Labai diena, kviečiame draugę apžvelgti trečiadienį, lapkričio 27 dieną. Su jumis naujienos per 5 TV. Griūva Latvijos vyriausybė. Latvijos spauda praneša, kad atsistatydino ministras pirmininkas Valdis Dombrovskis. Apie pasitraukimą iš pareigų jis pranešė po susitikimo su prezidentu Andriu Bėrziniu. Premjeras savo pasitraukimu prisėmė politinę atsakomybę dėl tragedijos Rygoje. Valdis Dombrovskis ministro pirmininko pareigas ėjo nuo 2009 metų. Primename, kad lapkričio 21 dieną Rygoje per prekybos centro griūtį žuvo 54 žmonės. Rytų partnerystės vadovai, parlamentarai, verslo ir pilietinės visuomenės lyderiai jau nuo šio vakaro pradeda rinktis į ES tarybai pirmininkaujančios Lietuvos organizuojamus renginius. Svarbiausias jų – tai penktadienį vyksiantis trečiasis ES rytų partnerystės vadovų susitikimas. Dar prieš pat jį Ukraina paskelbė stabdanti derybas dėl asociacijos ir laisvos prekybos sutarties pasirašymo, kuris planuotas penktadienį Vilniuje. Bet šiandien Ukrainos premjeras Nikola Zarovas pareiškė, kad derybų procesas tęsiasi. Lietuvos užsienio reikalų ministro Lino Linkevičiaus teigimu, pasikeitus Ukrainos pozicijai, ES būtų pasirengusi Vilniaus viršūnių susitikime svarstyti asociacijos sutarties pasirašymą. Visgi, pasak Lino Linkevičiaus, pasirašyti sutartį po Vilniaus susitikimo tikimybė yra labai menka, nes Rusijos spaudimas gali tik didėti. Be šio bene svarbiausio Lietuvos pirmininkavimo ES tarybai renginio, rytoj prasidės ir antrasis rytų partnerystės verslo forumas, skirtas aptarti galimybę skatinti verslo ryšius regione. Renginys organizuojamas bendradarbiaujant Europos investicijų bankui ir Lietuvos pramonininkų konfederacijai. Forume dalyvaus Ukrainos, Moldovos, Gruzijos, Azerbaidžano, Armėnijos ir Baltarusijos verslo delegacijos bei vyriausybių atstovai. Tiesioginę renginio transliaciją galėsite stebėti interneto portale www.sena.lt. Lietuvos apeliacinis teismas darbo partijos byloje padarė pertrauką iki gruodžio vidurio. Vakar antrą kartą turėjęs prasidėti juodosios buhalterijos bylos svarstymas taip ir neįvyko. Pirmiausia, teismo darbą sujaukė prašymas nušalinti visą teisėjų kolegiją, o po to teisėjai aiškinosi darbo partijos atstovavimo klausimą. Tad viskas nusikėlė į gruodžio 17-ąją, kada paskelbtas kitas teismo posėdis. Nuo Seimui ir vėl nepavyko sudaryti laikinosios tyrimo komisijos, kuri nagrinėtų prokuratūros prašymą panaikinti darbo partijos įkūrėjo Viktoro Uspaskicho teisinę neliečiamybę. Šį kartą to padaryti nepavyko dėl to, kad klausimo svarstyme pertraukos paprašė darbiečiai. Vilniuje galerijoje AV17 pristatoma lietuvių kilmės, bet Vokietijoje gyvenančio ir kuriančio skulptoriaus Edvardo Racevičiaus personalinė darbų paroda – medžio skulptūra. Medį kaip materiją prisijaukinęs autorius visas savo meninės idėjas įprasmina būtent šioje medžiagoje, reprezentuojančioje gyvybę ir dvasingumą. Medžių kamienuose įspraustos arba iš jų tarsi išaugusios žmonių figūros žiūrovui pasakoja savas ironijos prieskonių pagardintas istorijas arba primena keistas situacijas, kuriuose kiekvienas gali atrasti bent menką dalį savęs, atpažinti patirtą būseną ar susitapatinti su pačiu vaizdu. Miniatiūrinėmis Racevičiaus medžio skulptūromis galerijoje galite grožėtis iki gruodžio 8 dienos. Antradienio vakaras sužaistos Čempionų lygos 5-ojo turo rungtynės. Įdomiausi mačai sužaisti Glazge, Amsterdame ir Dortmunde. Svarbią pergalę 0-3 Glazge iškovojo Milano klubas. Be savo lyderio Lionelio Messio rungtyniavusi Barcelona netikėtai 1-2 pralaimėjo Amsterdamo Ajax. Dortmundo Borusija savo aikštėje iškovojo itin reikalingą pergalę 3-1 prieš Napolį. Po šio turo prie jų anksčiau vietą kitame etape užsitikrinusių Barcelona ir Madrido Atletico komandų prisijungė Londono Chelsea ekipa. Šiandien vakare kovas tęs A, D grupių komandos. Šaltukas panašu pamažu atsitraukė. Sinoptikų duomenimis ketvirtadienio orai toliau šiltės, o vakarų vėjas dar labiau įsismarkaus. Naktis bus gana lietinga, dieną kritulių sumažės. Temperatūra nakties pradžioje išliks artima nuliui, tačiau dieną jau sušils nuo 4 iki 8 laipsnių šilumos. Tiek naujienų šį vakarą,
ramaus poilsio ir likite su mūsų kanalu.